Labą dieną. Iš tikrųjų, netokia jinai laba. Ir vat situacija jau rinkimuose darosi, nu, nenormali visiškai. Visiškai nenormali. Dar prieš porą savaičių su Petru buvom retavę, agitavom žmonės. Viskas buvo normaliai. Nu, taip sako Petras dabar, kad tavęs kaip sargo nebuvo ir, ir šiandien užpuolė Petrą, aš gal nepasakosiu, bet matot, iš vaizdo ir veidas patinės, ta prasme, užpuolė, gal ir išgėręs, velnės ten nežino, bet galiu pasakyti taip, mūsų komandos žmonės matė, kuris nubėgo, mašiną užfiksavo, numerį užfiksuoti, policijai perduoti, o smulkmenas, Petrai, kaip ten buvo? Nu, žiūrėkit, kas yra, tai aš net žurnalistus ne pats kviečiau, ir, o mano kolega, kuris buvo šalia, kai matė, kai man davė į veidą, gana stipriai, tas žmogus, bet labai įdomiai. Mes buvo jie kažkur trysia Žemaitaičio komandos nariai. Jie tarpusavį šnekučiavosi, aš privažiavau arčiau su šitą mašiną ir paleidau gimną, Kelkis Lietuvą. Ir jie pažiūrėjo, priejo vyras prie manęs ir aš galvoju, kad taip aš šnekėsiu. Ir trenkė stipriai kumščių veidą. Nieko nesakė. Nieko nesakės. Paskui visi trys pabėgo. Tai sako, kad ne mes. Buvo kandidatas į Plungės, iš Seimo narius, jis nuo Žemaitaičio į Plungės Seimo narius, nuo Plungės vienmandatėje eina. Tai jeigu tu nieko dėtas, tai ko jūs pabėgot visi? Žinoma, iškvietė policija, šitą mano kolega Audrius, o kiti žmonės, kurie matė, pranešė policijai. Dar vienas tą žmogų, žiūriu, čia netemt, ką tu čia darai, kad čia užpuoliai. Štai va tokie dalykai, matot, kame dalykas, aš galvoju kaip. Tikrai labai malonimų žmonės sutiko. Ėmė laikraščius, sakė balsuosimo, šalia buvo jie. Ir tikrai daug mažiau ėjo prie jų, nors jų reitingai labai aukšti. Ir ta matytos įtampos net laikė, o dar čia su autobusu, kur atvažiau, nu ir jis, kai sako, žmogus man trenkė į veidą. Aš per visą istoriją, gerbimieji, dar neatsimenu, kad va šitaip kandidatavimas į Seimą baigtųsi va. Nu, žiūrėkit, va ta Audrius yra, jis va irgi gali papasakot, jis šalia buvo metras nuo manęs ir visą šitą matė. Audriau. Metras buvo taip, kad aš atėjau pasiimti laikraščių, pasiemu laikraščius, skaičiuojasi, matau, kad prie Petro prieina žmogus, prie mašinas. Aš pripratęs, kad prieina, kalbina jį, viskas. Ir aš tos dar laikraščius vėl akis nuleidžiu ir tik pakeliu akis ir jau viskas vyksta, visas veiksmas. Išlipu iš mašinas prie to žmogaus, sakau, ką tu darai, tas eiti iš paskos, sakau, nieko nepabėgsi, einam kartu. Sakau, nes tu tikrai nieko nepabėgsi, aš prie tavęs kviečiu policiją ir policija sureagavo tikrai negreitai. Viskas. Ir kai konai sureagavo, tas žmogus vėlgi atvažiavo policiją kalbėti telefonu, kai pakėlė, o kiek žmogus nebebuvo. Mašinos numeriai užfiksuoti. Į katrą maštą įsitė. Mašinos numerį užfiksuoti ir tyrimas tikrai bus ir mes taip nepaleisim, nes, nu, nežmoniška. Čia jau yra nežmoniška. Ir darba vienas argumentas. Jeigu tikrai ne Žemaitaičio komandos nariai, ne to vien mandatininko Žemaitaičio Plungės ir Žemaitaičio partijos, tai ko pabėgti kartu? Viskart visi dingo. Va taip ir gyvenam. Ir ta įtampa matosi, kad jau iš panikos kažkieno, va jau pasiekė va tokius dalykus. Baisu.